Sveiki. Yra rašytinė Lietuvos istorija ir yra legendinė Lietuvos istorija. Ir ten yra vardai, įvykiai ir siužetai. Beje, įdomu tai, kad Europoje, visoje Europoje, praeitis atpasakojama per legendas, padavimus ar mitus. Lietuvių kilmės iš romėnų mitas nukelia į imperatoriaus Nerono laikus. Pagal kitą versiją į hunų Atilos įsiveržimo į Romos imperiją metus. Kai Romos kunigaikštis Palemonas ir 500 jo kilmingų bendražygių nepakentė Tirono savivalės su savo giminaičiais, keturiomis Romos patricijų giminėmis, kentauro, stulpų, meškos ir rožės herbų, paliko miestą ir po ilgos kelionės jūrą bei vandenynų sustojo Baltijos pakrantėje. Romėniškoji Lietuvos istorijos pradžia išsprendė du svarbius istorinius klausimus. Suteikė lietuviams garbingą vietą tarp kitų Europos tautų ir susiejo istoriją su antikinės istorijos įvykiais. O su kalva, vadinama Baraučiznos Kukovaičių, siejama istorija apie legendinį Kukavaitį, vieną iš pirmųjų Lietuvos valdovų. Lietuvos metraščių sąvadai iš 16 amžiaus pirmosios pusės ir mūsų amžiaus vidurio legendinį kunigaikštį Kukavaitį mini kaip kentaurų giminės atstovą. O pagal genealogiją kunigaikštis Kukavaitis buvo Pajauto sūnus, Kerniaus anūkas, Utenio tėvas ir Šventaragio senelis. Baraučiznos Kukavaitis yra pusę kilometro į šiaurės vakarus nuo Šventosios ir Armono santokos dešinio Šventosios kranto aukštumoje. Tai masyvus gubrys, plytintis iš ilgai upės net apie 800 metrų. Jų aukščiausia vieta per vidurį. Šlaitai vidutinio statumo ir status siekia iki 32 metrų aukštį. Mums su jumis labai pasisekė, todėl kad apie legendinę šventvietę prie Šventosios Baraučiznos Kukavaitį mums papasakojo vietos gyventoja, Baraučiznos kaime gimusi ir augusi Aldona Kvedarienė. Mes atėjom prie labai gražios vietos, aš tuoj nusiausiu ir brysiu tą šventą vandenį. Čia yra pavarklas. Įteka į Armoną, matot, kokia srauni. Armona tuoj pat užsisukus įteka į šventąją. Trys upeliai sueina į vietą. Čia yra mano žemė, čia mano šventa, čia mano šaknis, čia mano gyveno ne tik seneliai ir proseneliai. Kaip vandenėlis. Vandenėlis yra vienodos temperatūros tiek vasarą, tiek dabar. Nieko nenustebino, jis vienodas. Jis visada mane pasitinka toks. Atgaivina. Čia labai status tas krantas. Ir visada, kai aš eidau, bijodavau, kad nenugarmėčiau. Kai grįždavau iš mokyklos, mane visada pasitikdavo. Čia eigulys gyveno, jo trubelė. Feliksas Sakalauskas labai šviesus žmogus. Jis išmokė mane pažinti mišką. Išmokė mane jį pamilti. Jis buvo tikras miškininkas. Ne tada, kada jis išėjo į pensiją, jis vis tiek eidavo ir saugodavo tą mišką. Tai va čia jo sodyba vienintelė yra išlikusi. Po melioracijos vajos, kurios mumis visus iš to upės slėnio ir visų kaimų nušlavė melioracijos ašluotą, sukišo į pavyzdinį gyvenvietę, kuri su vietmečiu buvo kuriama Dainavai tokius gardelius. Atėmė žmonėms šaknis pakirto, atėmė jų gyvenimus. Tik vienintelė sodyba Eigulio, kadangi jis yra, buvo miškų ūkių priklausė, pasiliko. Išvažiavom pakrautais vežimais, įsikėlėm į Deltuvos miestelį, įsikėlėm paskutiniai iš Baraučiznos kaimo. Mes užlipome ant kalno, nuo kurio matot labai gražiai viskas matyti. Tai yra Kukavaičio kalnas. Ir stovim su ties ta vieta,
gal legendinė, kur buvo palaidotas Kukovaitis. Štai papasakosiu legendą, kurią pasakojo man tėvas, kai vaikui, ir aš įsivaizdavau dar giliau, negu jis pasakojo. O pasakojo tai, kad seniai iš miesto, kuris yra ant vandens, tai yra Venecijos, upėmis, vandenimis ir jūromis atplaukė Apolonijus. Pusiau dievas, pusiau žmogus. Jis turėjo su tris sūnus, kurių vienas buvo kūnas. Tokia čia vieta buvo graži mūsų šventosios Armono santokoje, kad net Venecija neprilygo tam grožiai. Ir Apolonijus čia pasiliko, jis turėjo šitą sūnų. Kūnas turėjo Kernių, kuris vėliau įkūrė Kernavį. O Kernius turėjo sūnų Žyvinbūdą, kurio žmona paskui buvo Pajauta. Štai Žyvinbūdas ir Pajauta turėjo du sūnus, Kukovaitį ir Mindaugą, mūsų karalių, kuris pradėjo vienyti Lietuvą. Ne, jis turėjo Ringaudas, reiškia, Mindaugo ir Kukovaičio tėvas. Kitaip tariant, Dausprungas Kukovaitis. Kodėl Kukovaitis, klausė tėvą. Nežinau, niekas nesakė, kad čia Dausprungas ar kas, tai Kukovaitis. Ir aš susikūriau, kad Kukovaitis, nu to, kad čia labai kukuoja gegutės. Dėl to jo ir pavardė Kukovaitis. Ir tėvas man sakė, kad tas Kukovaitis buvo kunigaikštis šitų žemių. Jis pastatydino ir pylį ant šventosios upės kranto, ten toliau, kur buvo senosios Deltuvos žemės, kur dabartinis yra Leompolis. Ten stovėjo žinyčia, pagonių meldymos ir aukojimo vieta. Ne bet kokia, ne tai, kad koks akmenėlis, kur padėtas, ten stovėjo iš daugelio akmenų sumūrytas aukštas pastatas, toks pats kaip Vilniaus prie katedros, ir joje kūrendavosi ir dieną, ir naktėm žinojo ugnis. Šitoj vietoj Kukovaitis pastatė pilį ir gynė mūsų kraštą nuo priešų. Taip jo Deltuvos žemės iš čia valdė. Kaip tėvas man sakė, čia valdė, reiškia, Kukovaitis, šventosios slėnė, iš Deltuvos pilies. Ir dėl to ir Deltuvos pavadinimas kilo, todėl, kad ten meldėsi pagonių dievams. Kai Kukovaitis mirė, jis buvo būtent čia palaidotas, o jo sūnus pastatė medinį stabą. Ir todėl tas kalnas yra šventas, papalaidotas karalius, kuris sujungė, nuo kurių prasidėjo nuo tų žemių mūsų Lietuva. Deltuva. Lietuvos metraščių legendinėje dalyje minima baltų genties ar vienos iš lietuvių kilčių žemė. Deltuva paminėta 1219 metais Voluinės metraštyje. Šią Deltuvą galima būtų laikyti prie LDK anksti prisijungusi ar prijungta gentinė žeme ir tapatinti su Nalšio žemė hipotetiškai pavaldžia siela. Kiti metai, mano žiniomis, jums yra ypatingi. Kokie? Kiti metai tai yra su koks 800 metų, kai pirmą kartą paminėtas Deltuvos vardas, pirmoji taikos sutartį, vadinamoji Voluinės sutartį, kai keturi Deltuvos kunigaikščiai kartu su kitais dar Lietuvos kunigaikščiais tuo metu, tai ir Žemaitijos, ir Nalšio žemių, nujojo į Voluinę, į Ukrainą ir pasirašė pirmą nepuolimo sutartį. Pirmą taikos sutartis, tai va, kitais metais bus 800 metų, kai pirmą kartą paminėtas Deltuvos vardas. Ir vienintelis miestelis Deltuva, kuris išsaugoja šitą istorinį vardą iki šių dienų. Senosios baltų žemės, ar ne, kraštas. O dabar kiek priklauso žemių? Deltuvos seniūnija Ukmergės rajone yra viena didžiausių seniūnijų, užima 17800 hektarų plotą. Deltuva yra vienas didžiausių centrų, bažnytkaimis, sakysim, ir centras seniūnijos, po to kitas gyvenvietės yra Dainava, Atkočiai, Jakutiškiai, Leompolis ir dar plus 60 kaimų.
Tai kur mes dabar esam? Dabar čia mes atvažiavome į ištakų mūsų Švento Slėnio žemės. Čia buvo senovės Deltuvos gyvenvietė. Ir kai tėvas mane pasakojo, kad čia Kukovaitis pastatė pilį, tai būtent mes čia ir esame. Čia stovėjo anot jo pasakojimą žinyčia, kurioje ir dieną naktį kūrenosi ugnis. Žinyčios vietą žymėjo ąžuolas. Aš galvojau, kad tas ąžuolas jau nulūžęs, pažiūrėkit, jis dar stovi nusilūžęs, nebeauga, aišku, bet jo liekanos dar yra. Vienas pietinis piliakalnis, kitas šiaurinis. Tarp jų piliakalnių stovėjo ta žinyčia, Kukovaitis pastatė pilį, ant kurios čia tikriausiai čia, kur yra dvaras. O pačioje, pasižiūrėkit, teka mūsų šventa upė. Lietuvos metraštyje yra įrašyti du svarbus mitai, aš vadinčiau tai mitais, netgi nepadavimais, apie kunigaikštį Kukovaitį ir apie jo motiną Pajautę, kuriems po mirties buvo pastatyti antkapiniai paminklai, metraštyje tai vadinama stabais, bet mes suprantam, kad tai kažkoks greičiausiai tikrai medinis paminklas, kadangi pasakojama, kad kai supuvo ten užaugo, ar liepos, kaip Pajautos atveju, ar tiesiog šventasis miškas, kaip Kukovaičio atveju. Su kuo susijęs Kukovaitis? Pats vardas mums atrodytų liktai mažybinis, su priesaga aitis, tačiau iš senų vietovardžių mes matom, kad yra vietų, kurios vadinamos truputį kitai. Viena iš tų vietovių yra prie Maišėgalos, jį šaltiniuose užfiksuota kaip Kukaveitis. Gali būti, kad šita vieta buvo įvardinta kaip kaukų vieta. Kas yra kaukai? Kaukai tai yra mitinės būtybės, kurios susijęs su protėvių vėlėmis. Tai kaukų vieta galbūt ta vieta, kurioje mirusieji renkasi, būriuojasi ir iš tos vietos jie gali patekti į kitą pasaulį, o kadangi kaukų vadinamas taip pat ir kūdikio vėlė, pirmiausia, nekrikštito kūdikio vėlė, galbūt tai vieta, kuri padeda pereiti ne tik į kitą pasaulį, bet vėl sugrįžti naujų pavidalų, atgimti. Mes turime reinkarnacijos idėją senovės baltų religijoje. Kodėl išliko šitie padavimai, ne tik metraščiuose, bet ir gyvojoje tradicijoje? Kodėl išliko vietovardžiai? Dėl to, kad visa tai labai yra tampriai susieta su konkrečia vieta. Vietovardžiai gyvoja labai ilgai. Motyvai gali būti išlaikyti, gali būti neišlaikyti, tačiau vieta kraštovaizdis pririša patį mitą ir jį išlaiko. Dėl to tos pasakojimus mes turime šiandien, ne tik metraštyje, bet ir iš gyvosios tradicijos. Padavimas apie Kukovaitį Pajauto sūnų. Didysis kunigaikštis Kukovaitis, mylėdamas savo motiną, jos atminimui pagerbti pagal jos išvaizdą padirbo stabą ir pastatė ten žaslių ežerą. Ta jos stabą garbino ir Pajautą laikė. O paskui mirė didysis Lietuvos ir Žemaičių kunigaikštis Kukovaitis, buvęs labai teisingas ir maloningas savo valdiniams. Ir savo įpėdinių Lietuvos ir Žemaičių kunigaikštystėje paliko savo sūnų Utenį. Tasai sūnus, mylėdamas savo tėvą, didįjį kunigaikštį Kukovaitį, padirbo stabą ir pastatė jį prie Šventosios upės ant vieno kalno netoli Deltuvos. Ir tą jį garbino ir laikė dievų. Paskui tasai stabas supuvo, o ten išaugo miškas. Ir žmonės garbino tą mišką ir pavadino jį savo valdovu Kukovaičio vardu. Lietuvoje žinome daugiau kaip 20 vietovių vadinamų Saulės kalnais. Tačiau Saulės krėslas yra vienintelis. Ir tai yra unikali mitologinė vietovė. Kas yra krėslas? Jeigu žiūrėtume žodžio etimologiją, matytume, kad tai yra tokia kėdė, kuri yra išpinta iš vytelio ar iš kažko išpinta, jinai nėra tokia paprasta, išdailinta kėdė.
Ji turėjo garbingą tokią paskirtį. Ant krėslo buvo sodinamas svečias, jeigu namiškiai sėdė ant suolų, tai krėslas yra paduodamas, pastatomas žmogui, kuris laikomas garbingo ar išsiskiria iš kitų. Su krėslu, aišku, galima sieti taip pat ir sostą. Kaip įsivaizduojam, sostą tai yra baldas, ant kurio sėdi vienas. Tai yra tas, kuris valdo, tas, kuris iškiliausias. Krėslas buvo naudojamas taip pat ir apeigose. Jaunasis keliami, kilnojami ant krėslo, kad būtų laimingi. Ir šiandien mes turime išlikusią tą apeigą, gimtuvininką kilnoti. Tai yra čia tos senos apeigos, kaip ir toks tiesinys. Ant krėslo taip pat sėdi ir deivės. Latvių dainos mums rodo, kad ant krėslo sėdi Laima, deivė Laima. Ir latvių dainose prašoma, kad jis sėdėtų per vestuves ant vieno krėslo, ne ant kelių. Nes jeigu jis sėdi ant dviejų ar ant trijų krėslų, tai reiškia, kad nuotaka liks našlė ir turės tekėti dar kartą. Kad prašoma laimelė sėdėti ant vieno krėslo. Ant krėslo taip pat sėdi saulė. Saulė, kuri keliauja per dangų, kurios vaizdinys pirmiausia siejamas su žirgai, su vežimu, vis dėlto randa laiko ir pasėdėti, tai būna saulėtekį ar saulėlydį, bet ypač per pietus. Per pietus, kai saulė pakyla aukščiausiai, akimirkai sustingsta ir sakoma, kad jis sėdi savo kreslelėje. Gerbiama Nijolė, sakykite, kaip mums pakliūti prie saulės krėslo? Už Taujėnų sukti Radžiūnų kaimą ir ten link miško ir po kairę, sakė žmonės, sakė, aš pati nežinau kur. Nesat buvusi? Ne, tikrai nemačiau, važiavus pro šalį, bet niekarto nemačiau, net nežinojau, kad ten yra. Kalnelis iškilęs rytinėme Radžiūnų pakraštyje, pelkėtoje žemumoje. Iš pietų pusės ant saulės krėslo nuo seno stovi medinis kryžius. Rytuose tekėjęs upelis, šiandien numelioruotas, buvo vadintas Alkupiu. Šiuo vardu jis aptinkamas dar 1596 metų istorinėme dokumente. Kurioje vietoje, palaukit, nematau kryžiaus. Einam į matyti. Palaukit, pasakykit du žodžius. Ką nors girdėjot pasakojant, kodėl ypatinga ta vieta? Petras kažką pasakoja, reikia Petro klausyti. Petro. Užvažiuosit į paklausyti. Aš nežinau. Sakė, bet Vietą. Jūs vietą žinot? Žinau, jo. O mes prieit galime tenai? Prieisim, va. Kodėl Radžiūnų alkakalnis vadinamas saulės krėslu? Sakoma, kad ten visą laiką saulė sėdi, šildo kaip ant krėslo. Galbūt pavadinimas kilo dėl apšvietimo ypatumų, o galbūt pavadinimas liudija konkretų religinį elementą – stovėjusi akmenį ar augusi medį. Kad ir koks būtų tikrasis atsakymas, akivaizdu, kad šiandien saulės krėslas, kaip ir saulėkalniais vadinamos kalvelės, siekia senąją priešistorinę tradiciją. Žmonės pasakoja, kad ant Radžiūnų saulės krėslo buvo senovės lietuvių aukurų ir kad tenai rinkdavosi vietos bendruomenė. Tas kalnelis yra toks tarsi nelabai įspūdingas, ar ne? Nelabai įspūdingas, pagaliau apleistas beveik buvo visą laiką. Nei žmonių liko, kaimėgi nieko. Kur vienas, kur buvo tiek vienkime, dabar liko 8 iš viso. Trečia dalies nebėra. O čia susirinkdavo visas kaimas, jėsmeninkai. Susirinkdė toks Petronis Stasys būdavo, jėsmeninkas, Novikaitės. Žmonių buvo apie maždaug apie 60 ir susidarydavo bendrai, neskaitant vaikų.
Taip, taip, taip. Bet ir buvo daug kiemų. O jūs čia gimėt, augot ir iš kur žinot apie tai, ar pats dalyvaudavot? Aš dalyvaudavau visą laiką. Aš čia gyvenu tam krašte nuo 42 metų. Ten aukras koks buvo. Ardavom, taisyri angliai, degėsi. Ten sėkminės buvo prie kryžio. Švenčia, laužo, kurieno. Pirmų dien sėkminių pavakary suaina žmonės kaimą. Bendrai draugai susirenka, tai lašinių, tai kiaušinių, tai kepa, tai gėrimą, kokią atsineša, ir kepa tai bendrai visi. Įstabiausia yra, kad saulės krėslų gali būti vadinamas kalnas. Saulės krėslas, kalnelis, ant kurio, kaip pasakoja padavimai, kad gali sėdėti pati saulė. Kad tas kalnelis pirmiausia nušvinta, pirmiausia apšviečiamas, arba kad vidurdienį saulė ten sėdi, supras, kad ten yra labai šviesu. Yra Lietuvoje ne viena vieta vadinama Saulėkalniu, tai yra gan dažnas kalnų pavadinimas. Saulės krėslas, kalnas taip vadinamas, yra daug retesnis ir vienos toks yra Ukmergės apylinkėse netoli Radžiūnų, o kitas yra mažojoje Lietuvoje buvęs, išlikęs tik tai kaip vietovardis. Yra Lietuvoje kalnų, kurie vadinami ir kitokiais krėslais, pavyzdžiui, Dievo krėslas. Taigi tai yra dievybių vietos. Tai yra vietos, kuriuose yra jų buveinės, kuriuose jie galima įsivaizduoti sėdė tarsi soste. Grįžtant prie kalnų, kurie vadinami saulės krėslais ar saulės kalnais, jie greičiausiai yra senosios šventvietės, ant kurių buvo švenčiamo šventės skirtos saulei. Tai yra ne tos vietos, kur pirmiausia krinta saulės spinduliai. Aš manyčiau, kad tai yra racionalizacija, šio laikinio žmogaus bandymas paaiškinti, kodėl tos vietos vadintos saulės krėslais ar saulės kalnais. Bet greičiausia tai vietos, kuriuose galbūt per rasų šventę, per joninę sutikta saulė, ar galbūt per žiemos saulėgrįžą atlikta kažkokia tai apyga, kuri seniai išnykusi. Tačiau vietovardžiai mums išsaugo sakralę šitų vietų reikšmę. Tai yra deivės saulės buveinės. Kvietkelis tuoj nudžius, ne per kalbę.